Labas rytas, šiandien rytas prasideda truputį kitaip, nes čia, sveiki, nes važiuoju be bagažo ir važiuoju į dviračių servisą, kur tikiuosi apsimsiu tvarkyti mano dviratį, nes čia vieni užsikrovę darbais, kiti neturi detalių, ir tai paprastai iš dalies, na nieko norėt. Norvegija šiaurė. Tai dabar dar čia 5 minutės ir bus viskas aišku. Nu ką atvyko, daug dieve, daug dieve. Hello, I have little problems with the back wheel or with the back tire, I don't know. But I think with the wheel it's okay because I don't have the problem with the brakes. It's just a tire, that's... Maybe just a tire, yeah. That's it. Trouble is when you ride with a lot of luggage. Yeah, I know. These tires, you need a lot of air. Mm-hmm. These tires are not built for high pressure. Yeah. The best thing would be just buy a new tire. You have new tire. And take it with you. Ah. And replace it when this is, because you can probably, it's a bit like that, it's a bit bumpy. Yeah. And you feel that it's bumpy because of the high pressure. Mm. But ride until it breaks, because if you're lucky, you could get 2,000 more kilometers on it. Because if you have like 4,000 kilometers on the chain, don't change it. Just ride. Yeah. Maybe go 10,000 kilometers on the same. Because trip. I have few times just slip it on the back of seat. It could be, but it's not a chain. That's the problem. You see, the gears don't work. That's why it jumps. See, nothing mm-hmm. happens. You see, I have had German guys 17,000 kilometers on the same chain. Then the cassette, everything was gone. But if you change the chain every 3,000 kilometers, the first chain would be okay. The second chain you put on would be okay. The third and the fourth, it would be just as bad. I had a guy with an e-bike, changed it. Then you have changed everything. Tai žodžiu, situacija tokia, dėdulė pakeitė man ir uždėjo naują padangą, pakeitė kaladėlės, priekinės sureguliavo, nes dar nelabai sudilusios. Nes, kaip aiškėjo, tiesiog toksai buvo sudilimas padangos ir jinai buvo, ta prasme, nepritaikyta aukštam slėgiu ir tuo pačiu su tokia apkrova. Tai uždėjo kitą padangą ir viduj gumą apsaugą, kuri dedasi ant rato iš vidaus, tai uždėjo ten tokią stipresnę gumą, kad atlaikytų slėgį. O dėl grandinės ir žvaigždžių jisai nerekomendavo keisti, nes dar pagal jį čia yra viskas gerai. Taip, fainai su tušiu dviratuku, bet nusiėmiau spidometrą, nes šitie visi kilometrai nesiskaito, kai važiuoja be daiktų. Taip, kad nečytinu. Na, šitie meistriukai tą patį iš dalies sakė, tik jie sakė taip. Jeigu su pilno komplektu, nieko nekeitės, ta prasme, jeigu pasikeitės naujai, gali važiuoti 10 tūkstančių grubiai su ta pačia grandinė ir ta pačia kasete, bet jeigu keis tik tais kasete, tai kas 5 tūkstančiai, tai nusipirkau grandinę, ta prasme, jeigu grandinę keisti, tai kas 5 tūkstančiai. Tai, sako, neapsimoka to keisti dabar abiejų dalykų, nes brangu ir dar viskas gerai pas tave. Tai, sako, taip, kad ramiai dar gali 1,5 tūkstančio keliauti su grandinė. Nu, žiūrėsim, kaip bus, jeigu ką turiu antrą. Pasiėmiau už kokią čia kainą, 22 eurai grandinė. Ir dabar lėkiu montuoti video, nes esu miesto centre. Tai va, važiavom ir mane pasikvietė lietuviai.
tiksliau lietuvis, Evaldas. Evaldas. Ir realiai mes susipažinom, kai aš važiavau pro šalį vlogindamas ir jisai dirbo. Taip. Jo, jisai dirbo statybose. Namo rekonstravo, tai sako, užsuk, čia nais pabūsim, pavalgydinsiu ir svarbiausia, dušą gausiu ir plausiu rūbus, nes vakar, kadangi neišėjo su kempingu, tai va, bent šiandien pasisekė. O, šiltas maistas. Taip. Aš metus nevalgau, tai dėl... Ai, nevalgai mėsos? Ne. A, nu va. Susirinkau visus rūbus. Kas tik skalbėsi, nes, žinai jau, senokai skalbiau. Tai va, išsimaudžiau, pagaliau kaip žmogus švarus, kvepiantis. Senai toks buvau. Man iškepė bulvyčių su dešrelėm. Vainas savo, senai tokį maistą valgiau. Nors, aišku, aš kartais kaviniai sustoju. O tai gerai, tu dabar jau, kiek sakei, 3 metai, ne? Taip, jau čia troms 3 metai esu. Troms 3 metai. Ir tik prie statybų ar kažką kitą dar dirbai? Vien tik prie statybų. Uh-huh. Vieną firmą dirbau. Pradėjau nuo nulio, galim sakyti. Uh-huh. Nuo 180 kronų iki 220. Bet tu jau pradėjai, kaip sakai, pradžiai nuo giminaičio. Tavo pirmiesni giminaičiai prieš tave buvo, jau čia nais dirbo. Jo. Ir tada tave pasikvietė, ne? Taip, jie aiškia pradžiai, žinai, pasikvietė. Nu, biškį taip lengviau, nes aš kiek matai girdėjęs, pavyzdžiui, va taip, kas ieško lietuvį per firmas, tai labai labai sudėtingos sąlygos būna arba maži atlyginimai. Šiaip asmeniškai yra Facebook'e, žinai, grupė visokiausia, yra gan nėra sunku šio reisko. Iš tikrųjų, čia trūkumas tų darbininkų yra Norvegijai, aplomai. Nu, išskyrus tą Oslą, žinai, jau ten, man atrodo, sunkiau yra. Ten žymiai arčiau yra. Bet tu sakai, darbininkų tai apskritai statybose yra visose srityse? Statybų sektoriai pagrindiniai. Uh-huh. Aš, pavyzdžiui, esu statybininkas, aš kalbu, aš ne apie statybus. Uh-huh. O taip aš kitur net nežinau. Šiaip, aišku, visur kitur reikėtų, manau. Na, jo. Kas bijo, žinai, darbo, tas eina, žinai, jau iš tų lietuvių. Jo, jo. Niekas nenorėjai biurų darbų kiek. Jo, ir ypač Norvegai. Jo, ypač Norvegai. Kam savo siūsti, jeigu galim kitą. Nu jo, jo, jo. O tu pats iš kur esi? Aš iš Žemaitijos. Iš miestelio, Plungė. Iš Plungės, ne? Plungė. Jo, tai aišku. Aišku. A, tai supratau. Tai pala, tau dabar šitas jau mėnesiukas, kada sakai, išlikė? Aš išlikiu kitą savaitgalį. Jau su visama, ne? Ne, išvarau aš dviem mėnesim kažkur tai, apie dviem mėnesim, manau, aš žinai, pagrindys ir grįžu atgal, grįžkai padirbėti, kokias dar 4 mėnesius. Paskui jau, po naujų, jau visam, nebegrįžu. Jau statysi namą? Nu, galvoju apie tai. Reikės. Bet Plungį nori kažkur kitur? Plungės, šiaip nežinau, ne vien tik manęs ten priklauso. Nu jo, jo, jo. Ką mano, žinai, pasakys, tą reikės ir irgi paklausyti. Ne vien tik išsigrėžti tikslus mano. Bet gerai, nu va, vis tiek per... Bet taip, pala, tai 3 metai tai gavas taip su pertraukom, trumpesnėm ar taip tik sezoniškai? Aš suprantu, vis laik pastoju, tai kažkur tai dirbu. 2 mėnesiai arba 3 mėnesiai tai dirbu Norvegijoje ir kažkur 2 savaitės, 3 esu Lietuvoje. A, pailsė, ne? Jo, tuos visus 3 metus taip pat buvo. Nu jo, nelengva. Nesupranti, anksčiau būdavo už nuomą po 4000, žinai, kroną mokėti. Jo. Tai kam, pavyzdžiui, išlaidaut Lietuvoje, jeigu galim, pavyzdžiui, čia atvažiuoti, žinai, ir darbuojasi tiesiog. Nu, man tu 2 savaičių užtenka, nereikia ten daug prasibūti. Na, jeigu ir išvaistamas ten ir vyra. Lietuvoje lengviau išsitaško. Šiaip, jo, Lietuvoje lengviau, žinai. Čia tai ką, dirbi, namai, darbas, namai, darbas. O tai gerai, čia 300 už visą šitą kambariuką, tai tu daliniesi su kolega? Ar... Su kolega. Čia, žinai, toks kaip pat yra virtuvė ir salonas, žinai. Na, jo, jo. Aš vat gyvenu čia, o kolega čia kitam kambarį, žinai, gyvena. Tai ir per... Tai po 100 per metą tiesa, ar... Ne. Po 300? Ne. Jo, iš viso supranti 600. Nu, vienas žmogus po 300. Jo, jo, jo.
Nu jo, tai gerą nuomą, kai gerai, kai toks atlyginimas, tai nuoma tikrai nebrangiai ateina. Šiaip jo, bet žinau, kad viršininkai, žinai, aplamai moka apie kažkur tai 1200 kron. Aš asmeniškai moku 300 ir jie kažkart desimetą apie 900 kron. Tai tave šefuoja viršininkai. Jo, jo. Ne 1200, o 11 000 kažkur. Viskas sumaišiau. Nu jo, bet tai ką, patogumų užtenka, šaldytuvas, virtuvėlė, dušas. Na, daug nereikia. Tai. Vis tiek čia vienas dabar esu. Kolegų irgi. Ką čia, pradedi, žinai, darbuojas grįžti. Pailsi su daugia pasikalbė. Kontinentą, žinai, panašu ir tie. Tada jo. Kaip ir aš. Pavažiuoju visą dieną ant dviračio, atsiguliai palapinę, pailisi, pasirašai su draugais, video padarai. Nu jo, bet matai, tavo toks fainesnis gyvenimas, toks kaip atskalūnai, žinai. Jo, nes, nu, tarasime, man kiekviena diena yra nauja, žinai, ir aš nežinau, ką pamatysiu. Šiaip, aišku, geriausiai tikėti geriausių eurų, žinai, tau. Jo, nu, orai duoda bonuso. Bet, aišku, kalniukai dar duoda. Nu, čia ištvirmė, žinai. Jo. Tai kalniukai gal kaip kalniukai, žinai, bet va, kai vėjas duoda dar į kaktą, tai labai apsunkina. Nu, dabar važiuojam į prie fjordo, nes Evaldas, kada tu pirkai tą kajaką? Aš pirku prieš 2 metus. Naudota, ne? Ne, jau tiesiai nusipirkau aš iš parduotuvės ir tą pačią dieną pagalvau otą. Otą? Apie 40 kg. Iš to kajako? Jo, iš kajako. Nus kiti lietuviai, žinai, juokiasi iš manęs. Sako, kam čia, žinai, pirkai tą kajaką, žinai. Jeigu tas kajakas, žinai, ten toks mažas, žinai, jie. Nu, bet matai, vis tiek išėjai ištraukti. Nu, tai bandysim rytoj. Šiaip žadėjau jums, kad šiandien žvejosiu iš savo ežeriukį. Bet nemanau, kad jau tai šiandien pavyks, bet bandysiu rytoj iš kajako pažvejoti jūrai. Nu, ta jūra, tai fjordas, tiesiog, nu, jūra. Tai dabar važiuoju, man parodys tą kajaką ir gal prasitestuosiu. Na, bet aš jau baidarį normaliai atsidėjęs kilometrų, tai kažkokio kitokio neturėtų būti jausmo. Gal, tai yra žvejybinis. Nice. Esu pakavojęs. Lengvutis. Lengvas. Aš einu, paimsiu irklus ir okay. Sėdynę. Okay. Asmeniškai, kai neturi, žinai, peršlampimą su kelniu. Jo, tai maišiuką. Aš tai naudoju maišiuką. Nesušlapk batą. Darė atsėdėjęs mėnesį laiko. Daug kaip saugiai išplaukė. Tikiu. Jinai neskęs, jinai saugia. Tik užmiršau tau duoti lėmenį, bet manau, tau nereikės. Dai. O ką, palieku tromzą. Iki. Nu ką. Baidariai. Patiko. Džiaugiuos, kaip patiko. Džiaugiuos. Tokia labai manevringa. Taip, jo. O tai gerai, tarkim, žuvį pagauni, tai dedi čia tik į galą, ne? Šiaip, jo, nesinoris. Nes nelabai kur čia jį padėsi. Jo, ne. Nes vis tiek ta 2 kilo menkė, tai tokia. Jo, gal biškį ilgesnį, žinai, priklauso nuo pačių dydžių. Bet šiaip asmeniškai visus tos įrankius, tai tarp klino arba prie pėdų galim įsidėti. Na jo, aš žuvį jau į galą. Žuvį galą. Tai man atrodo, jau rytoj savo kavienį aiški. Taip, galim. Gerai, ruošiam rytę, tai nuo mano rytės senosios uždėsi man kitos senosios, bet jinai truputį patogesnė žvejoti jūrai. Ir šį kartą snojuju kitų meškerikočių, tai sakė menkė garantuota rytoj.
Okay. Ką, šiandien paliekam Evaldo namus ir rytoj į žvejybą. Ką, gerai, dėkui už viską. Tai rytoj 7.40. Dorko, čia man iki tavęs 7 minutės. Taip, nuo pakalnės. Nuo pakalnės 7 minutės. Tai jokio vardės. Ok. Iki.